Kiekvienas šiuolaikinis vyras privalo rūpintis savo įvaizdžiu, o kuriant savo įvaizdį net ir mažiausia detalė yra itin svarbi. Daugiau negu prieš 5 metus tradicinį kaklaraištį iškeičiau į žaismingą peteliškę. Ir tai padariau ne veltui, nes vedu renginius ir žaismingumas yra itin būtinas, o peteliškas puikiai derinu ir prie kasdieninės aprangos. Smart casual apranga ir žaisminga peteliškė priderinta prie jos leidžia kiekvieną dieną jaustis unikaliu. Aš Mantas Kazlauskas, renginių vedėjas ir kiekvienam šiuolaikiniam stilingam vyrui rekomenduoju apsilankyti Dom Baltais Vilniuje.